Gyvenime gausų nežinomybės. Mes nežinome, ar šiemet tapsime Europos čempionais. Sunku nuspėti, lis ar švies saulė, kuri daina laimės Euroviziją. Ir kas greičiau užauks, moliūgas ar triušis. Bet mes tikrai žinome, kaip tinkamai jums vartoti vaistus. Žinome, kaip teisingai pamatuoti jūsų kraujospūdį. Naudotis inhaliatoriumi, greičiau pasveikti peršalus, stiprinti organizmą ir puoselėti grožį. Kamelija – profesionalūs patarimai man.